Suomijos pramoninių ir automobilinių filtrų gamybos bendrovė M-Filter dėl patogios logistikos ir gerų verslo sąlygų prieš keletą metų išsinuomojo Druskininkuose renovuotas 1000 kvadratinių metrų ploto pramoninės patalpas ir užregistravo antrinę įmonę M-Filter EU, kuri yra dukterinė, o į M-Filter AB įmonė. Bendrovė į gamyklą Druskininkuose investavo 1 900 000 eurų ir savo veiklą kurorte pradėjo vykdyti 2011 metais. When we decided to invest here to Lithuania, we looked different options. Kai mes nusprendėme investuoti čia Lietuvoje, mes apsvarstėme kelis įmanomus investicijų kelius. Mes atkreipėme dėmesį į tai, jog Lietuva yra laisvos ekonomikos zona. Taip pat apsispręsti mums padėjo vizitas į Druskininkų savivaldybę. Mes pasirinkome keletą tinkamų vietų mūsų gamyklai ir pristatėme ją savo vadovui. Apsvarstę keletą įmanomų variantų, pasirinkome šią vietą. Jau anksčiau pažinojome šių patalpų, kur dabar dirbame savininkus, su jais bendravome, jie mums tikrai labai padėjo ir davė daug patarimų, kaip geriau pradėti vystyti mūsų verslą čia, Druskininkuose. Mes labai patenkinti savo rezultatais Lietuvoje, labai džiaugiamės, kad mūsų plėtra buvo tokia sėkminga. Iš pradžių įmonėje dirbo 8 darbuotojai, metų pabaigoje darbuotojų skaičius išaugo iki 28, o šiuo metu bendrovėje dirba 32 darbuotojai, visi yra vietos gyventojai. Daugiausia bendrovės produkcijos tiekiama į Skandinavijos šalis, tačiau ateityje planuojama ją realizuoti į Rusijos bei Centrinės Europos rinkose. Bendrovės vadovai džiaugiasi puikiomis verslo sąlygomis Druskininkuose, pasiektais veiklos rezultatais ir planuoja papildomai įdarbinti dar 5-8 darbuotojus bei padvigubinti produkcijos gamybą.